Labas rytas visiems gausiai susirinkusiems į pirmąją Atviros Lietuvos fondo diskusiją mūsų palapinėje Atvira Lietuva. Ir diskusija šiandien gal bus karšta, o gal ir ne, pamatysime, ar efektyviai desovietizacijai užtenka nugriauti paminklus. Aš padarysiu nedidelį intro, kaip sako, set the stage. Ir tada pristatysiu savo garbius pašnekovus. Karas Ukrainoje paskatino, pagreitino galbūt tam tikrus procesus. Vis dažniau diskutuojame apie tam tikrus paminklus, apie gatvių pavadinimus, apie istorines asmenybes. Ir tai vyksta tiek Lietuvoje, tiek pačioje Ukrainoje. Bet iš tikrųjų mes pradėjome galvoti apie šitą diskusiją dar iki su aktualizavimo Marcinkevičiaus paminklo klausimo. Ir ištakos šios diskusijos buvo ukrainiečių aktyvistų ir intelektualų parašytas Tvarios taikos manifestas. Ir kas tai yra? Tai yra toks dokumentas, kuriame ukrainiečiai išdėsto, kaip užtikrinti, kad taika, kuri bus pasiekta karinė pergalė, mes tikime, kad jinai būtų tvari, kad tai nesibaigtų vien tik tais karinę pergalę ir stagnaciją, ir kad po 8, 10 ar 15 metų mes neatsidurtumėm ten pat. Kaip rodo istorija, Rusija kas kažkiek metų vis kartoja savo imperinės ambicijas, tai vienoje valstybėje, tai kitoje. Tai ukrainiečiai išdėstė gan ambicingą dokumentą, kuriame yra nemažai skirtingų punktų. Ten yra ir Rusijos demilitarizavimas, Rusijos tarptautinio statuso kvestionavimas. Ir tuo pačiu ten yra vienas skyrius apie desovietizaciją. Ir tame skyriuje ukrainiečiai pateikė, pavadinkime tokį checklist, kurį įgyvendinus, gal bus galima laikyti, kad desovietizacijos procesas ir vyko. Ir tas skyrius vadinasi praeities įveikimas, Rusijos istorijos ir informacinės politikos dekolonizacija. Tai yra imperinio režimo priežasčių ir pasekmių. Tai yra daug platesnis procesas negu vien tik tais paminklų nugriovimas. Tai apie tai šiandien ir kalbėsime su puikiais pašnekovais. Pirmasis yra daktaras Norbertas Černiauskas, istorikas, rašytojas, humanitarinių mokslų daktaras. Tada šalia jos sėdi profesorė Danutė Gailienė, psichologė, knygos Ką jie mums padarė autorė. Ir šalia manęs Andrius Kubilius, politikas, Europos parlamento narys. Aš šiek tiek detalizuosiu to ukrainiečio Tvarios taikos manifesto skyriaus apie desovietizaciją punktus ir tada pradėsim nuo klausimų mano pašnekovams. Tuo pačiu dar noriu pasakyti, kad pabaigoje bus laiko jums užduoti klausimus ir tuo pačiu, kas nedrįsta garsiai klausti klausimą, mes turime programėlę Slido, kurią mano kolegė Inga tuoj įjungs ekrane. Nuskanavę šitą QR kodą, jūs galėsite užduoti klausimą. Klausimai atsiras čia ekrane. Ir jūs taip pat galite balsuoti už klausimus, kad išreitinguoti. Ir tada aš tos klausimus užduosiu. Taigi, manifesto punktai dėl desovietizacijos. Ten yra išvardinti tokie dalykai, kaip pasmerkti sovietų valdžios ir Putino režimo nusikaltimus, užtikrinti sovietinių ir posovietinių archyvų viešumą, uždrausti naudoti bet kokius ženklus ir simbolius susijusius su masiniais nusikaltimais, pašalinti paminklus žmonėms, kurie yra prisidėję prie tų masinių nusikaltimų, radikaliai peržiūrėti mokyklinę istoriją, Rusijos istorijos deimperializacija ir dekolonizacija. Tai yra radikalus pačios Rusijos imperinės istorijos peržiūrėjimas.
Ten yra daugiau punktų ir aš labai kviečiu jūs susipažinti. Tai yra labai išsumus ir labai ambicingas dokumentas. Ir čia aš norėsiu pradėti nuo pirmo klausimo Norbertui. Jau paminėjau, yra ten ir pašalinti paminklus, ir uždrausti naudoti bet kokius ženklus ir simbolius, ir radikaliai peržiūrėti mokyklinę istoriją. Ir jūs esate populiariai gal žinomas dėl savo knygos Paskutinė Lietuvos vasara, bet mane labai sudomino jūsų ekspertinė veikla. Jūs esate pagrindinio, gal esate ar buvote, galėsit patikslinti, pagrindinio ir vidurinio ugdymo bendrųjų programų istorijos atnaujinimo darbų komiteto ar komisijos ekspertas, ir tuo pačiu jūs esate Vilniaus miesto savivaldybės istorinės atminties komisijos narys. Tai jūs kasdien gal susidurat su desovietizacijos klausimais, su paminklų klausimu, bet man gal netgi įdomiau vat, ir istorijos vadovėlių būklę. Tai kaip jūs vertinate mūsų istorijos desovietizacijos procesą dabar? Ar gal jis jau yra baigtas, o gal karas užaštrino ir reikia dar labiau peržiūrėti, o gal dabar yra per karšta tą daryti, kai yra daug emocijų? Sveiki visi, labai daug. Labai nemažai klausimų yra jūsų klausime, bet pabandysiu juos išlukštenti. Tai galvojant istoriškai apie desovietizaciją, ją galima jau suskirstyti ją tarsi į dvi dalis. Į mažesnę, galvojant apie istorijos mokslą Lietuvoje per 30 metų, nuo mokyklos iki universiteto. Ir čia, man atrodo, pokyčiai yra labai ryškus. Labai ryškus ir didžiuliai, pradedant tais pačiais 90-ais metais, galima prisiminti istoriją kaip toks labai jaunas ir dabar žinomas dekanas atėjo į Vilniaus universitetą ir jis padarė tokią desovietizaciją, kad reikėtų, žiūrint iš laiko perspektyvos, ne vienam pasimokyti. Ir žiūrint į tai, kokias temos nagrinėjamos, kokias knygos leidžiamos, kaip tai daroma, kokia įvairovė yra, prieigos ir taip toliau, tai man atrodo, kad čia yra didžiulis kelias nueitas šitoje srityje. Jeigu kalbant apie kažkokią mokyklinę sritį, sunku man pasakyti, kas buvo tiksliai per visus 30 metų, bet dabar, žiūrint į programas ankstesnės ir dabartinės, man atrodo, kad irgi procesas labai smarkiai, į priekį net gal nebėra ir tokios problemos. Problema yra galbūt į atskirų asmenybių, sakyčiau, atskirų autorių, kurie galbūt rašo vadovėlius, atskirų mokytojų, kurie dirba. Tai yra jau tokia asmeninė kažkokia prieiga. Tai vat, o kalbant apie tą ekspertinę komisiją, kurią esu, tai klausimas labai aktualus. Aš šiandien važiuodamas kaip tik darbotvarkę žiūrėjau pirmo posėdžio sezono. Ir ten pusė klausimų toj komisijai, kur yra vat, visuomeniniai atstovai, yra susiję su tuo, su desovietizacija. Tai klausimas vis dar aktualus, nors atrodytų, kad tikrai jau yra nemažai nužengta į priekį. Tik aš čia priekyje įdėsiu tokius du saugiklius. Man manifestas labai patinka, nors didžioji dalis punktų, man atrodo, Lietuvoje yra jau mažiau aktualūs. Bet kokie mano tie du saugikliai, kalbant apie šitą temą ir imantis, tai pirmas, kad desovietizacija, mes vis laik turime į šitą procesą jį skatinti, žiūrėti ir permastyti, bet tai neturi virsti kažkokią socialinę inžineriją, kur mes turime nustatyti, kaip žmogus turi kažkaip tai mąstyti apie sovietmetį. Ir antras saugiklis, nes tai gali išvirsti į išvirkštinę pusę, į tai, su kuo mes kovojam. Kaip pasakyti, mes, kad nepavirstumėm patys bolševikais, kovojantys su bolševizmu. Tai kai pamatai kartais kur nors kapinėse, miške žmogų užsilipusi ant betoninio paminklo ir su plaktuku daužanti kažkokį ten sovietinį balvoną, ir ta žmogus įsivaizduoja, kad Kremlių greuna, jau čia yra kažkas tai ne taip. Reiškia, kad svarbu patiems nepavirsti į bolševikinę minę, kuri su plaktukais bėga iki artimiausio paminklo ir greuna. Kaip tai padaryti? Nu,
iškėlė klausimą, kaip tai padaryti. To nereikia daryti, Lietuvoje tai beveik ir nevyksta. Bet visą laiką tai apie tai galvojant, apie tokius procesus, reikia tuos saugiklius susidėti, kad nepavirstumėm patys tuo, su kuriais kovojam, jeigu galima tą žodį pasakyti. Tai pradžiai tiek. Čia buvo du saugikliai ar vienas? Du. Vienas, nepavirstumėm. Bet antras susijęs, jo, bolševikiniais kažkokiais metodais neužsikrėstumėm, tokiais ura. Ačiū. Dar grįšime prie jūsų vėliau. Apie paminklus tikrai pasakysiu, ką nors. Taip, apie paminklus, man atrodo, daugelis auditorijai irgi laukia šito klausimo, gal apie Marcinkevičių netgi, nes jūs ties šito klausimu dirbat, padarom intrigą šiek tiek, jo? Jūs komisijoje, Vilniaus miesto savivaldybės komisijoje dirbat. Nu, jau priklauso, ar bus paminklas, ar nebus. Gerai, laikom intrigą. Danutė, dabar klausimas bus jums. Noriu šiek tiek susieti istorijos desovietizaciją, paminklų griovimo ar negriovimo, permastymo proceso su psichologiniais procesais. Ir pati skaitydama manifestą pasigėdau jame kažkokių referencijų į darbą su kolektyvinė trauma, traumos įveiktis, bet desovietizacijos procesas, mano supratimu, tas istorijos permastymas, paminklų pastatymas, sugriovimas, jie kaip simboliai yra ir gali tapti dalimi tam tikrų procesų, psichologinių procesų irgi. Ir Lietuva kaip visuomenė išgyveno ilgalaikį traumavimą sovietinių represijų. Tam tikros grupės su tuo susidūrė akivaizdžiai, tai buvo tremtiniai, žmonės, tam tikra grupė žmonių Lietuvoje. Kiti galbūt mažiau su tuo tiesiogiai susidūrė, bet matė aplinkoje. Ir jūs keliose savo pokalbiuose sakote, kad mes esam jau sveikstanti tauta. Kad jau tas procesas įsibėgėjo ir jau vis geriau. Ir aš vat norėjau paklausti, ar karas iškėlė į paviršių kažkokius tai naujas traumines patirtis, kurių dar mes, su kuriuom dar nesusitvarkėm? Ar vis dar jūs sakote, kad esam sveikstanti tauta ir gal daugiau nereikia nieko daryti? Ir gal šiaip plačiau pakomentuokite, kaip vat galime susieti šitos iš paminklinimo procesų su psichologiniais procesais. Nu, tai dabar atsidūsiu, kaip ir Norbertas, kiek daug klausimų šitam vienam klausimui. Tai aš savo pozicijų neatsisakau. Jeigu mes tuo metaforom kalbam lygos ir sveikimo, tai sveikstantis individas arba sveikstantis, tai reiškia, kad dar neišrašytas iš ligonės, dar reikia prižiūrėti, padėti. Tai ta metafora tinkama. Aš manau, kad mes teisingam kelyje, istorinio traumo įveikos kelyje, mes esam ant labai gerų bėgių. Ant labai gerų bėgių. Ir aš čia neleisiu savo eiti į teorijas ir aiškinti, kokių yra teorijų ir pagal kokias teorijas visuomeninių traumos įveikų mes gerai einame, bet faktas, kad einame gerai, nes einame sveikimo kryptimi, savo laiku visą tiesą įvardinome, paskui pradėjome reflektuoti toliau, tai generališkai viskas yra gerai. Aš kai žiūrėjau va tą irgi ukrainietišką tą manifestą ir pagalvojau, Dieve, kaip gerai mums pirmą. Mums visai nereikia rūpintis, kaip ten ta Rusija, kaip jai dabar padėti. Tiesiog mes net patys turbūt nepajutome, kokie mes nuo jos nepriklausomi buvome paskutiniu laiku. Tiesiog mes radome savo kelią, ėjom savo keliu, sprendėm savo problemas. Ir tai yra kita šalis, tai yra, vat, kaip sako, tai yra kitas žmogus, aš negaliu už kitą žmogų nugyventi. Tai tą laisvę kažkokią turėjome, žinoma, čia politiškai, aš suprantu, kad čia visokių dalykėlių, bet aš, jeigu kalbėtume iš tos psichologinės pusės. Ir tai, kad taip, karas labai visus mūsų jaudino,
retraumavo, galima sakyti. Bet taip įdomu, iš tikrųjų, jeigu nagrinėti tą situaciją, tai ir pozityviai retraumavo. Aš dirbu su žmonėm, aš žinau pirmosiomis dienomis ir iš kolegų, ir iš žmonių, kas vyko. Bet pozityviai ta prasme, kad sukėlė mūsų didelę empatiją kenčiančiai šaliai. Ir ne šiaip seiliojimas sentimentalumą, bet konkrečius dalykus visi žinom. Turbūt čia nėra nei vieno žmogaus, kuris nebūtų ko nors daręs, kur nors prisidėjęs. Tai tas vat, kaip ir yra traumavimas, bet kaip ir duodantis pozityvą, nes mes jau nebesvarstom taip, ar mes žinom, kas yra agresus, mes viską žinom. Mes viską žinom, kaip tai daroma, kaip tai meluojama, kaip žmonės kenčia, ką reikia daryti. Tai tas yra labai, nu, toks pozityvus dalykas. O dabar mum, baigiu pirmąją tiradą irgi, ne? Aš taip irgi galvojau, tai ką čia apie mus sakyti? Aš manau, kad mum dabar, sakau, ant bėgių, traukinys važiuoja gerai, bet svarbu, kas vagonuose, kas viduje. Man atrodo, mum dabar svarbiausia yra turinys. Man labai patiko Ryčio Zemkausko tokia laki frazė, kai jisai viešumoje pasakė, kiek manyje yra sovieto. Tai vat man atrodo, kad mums šitas dabar uždavinys yra, kiek manyje yra sovieto. Ir vat kaip ir Norbertas sako, ar jau linkstame į bolševizmą, ar aiškinam kitiem, kaip jie turi gyventi, kuo tikėti ir ką mąstyti, ar žiūrime į save ir klausiame, o ko aš čia toks piktas? O ko čia dabar draskausi? Kodėl kito žmogaus nuomonė negali būti? Palauk, apsvarstykim, pažiūrėkim. Apie, nu, į tai yra iššūkis. Žodžiu, nuo kraštutinumai arba visada grėsia įvairiom plotmėm ir įvairiuose istorijose. Tai iš psichologinio bokšto teisingoji laikysena yra ir. Jeigu tu gali matyti viską, tai va, kiek manyje yra sovieto, tai reiškia ne, kokie jie tenai yra, o ką mes darome, nepadarome, meluojame savo kitiem, išsidirbinėjame, tai tuo ir baigiu. Ar atsakiau jums į klausimą? Taip, nors taip, kiek? Taip. Aš plačiai užduodu klausimus, nu kad jo, kuo daugiau. Labai gerai. Man vis vat, irgi galvoje sukasi, kad paminklus statome ne tik fizinius, bet ir galvose. Ir kad tos paminklus dekonstruoti reikia turbūt ne tik fiziškai tos, kurie stovi prieš akis, bet ir tai, kas yra mumise. Tai, bet vis tik vat, dar vienas klausimas papildomas. Ar kažkaip galima susieti vat, fizinių paminklų nuėmimo ar ten permastymo, perdarimo procesų su kažkokiais psichologiniais procesais? Galima, jeigu taip žiūrėti, nu, kaip modelį, tai vat tie veiksmai vadinami simboliniai veiksmai. Kolektyvinių traumų įveikoje simboliniai veiksmai yra labai svarbus. Mes turime galingą simbolinį veiksmą Baltijos kelią, kuris pripažinimas, tiesos įvardymas ir fizinis parodymas, kad mes stovime ir norime laisvės. Tai ir visi kiti paminklai, jų pastatymai, jų nuėmimai yra simboliniai ženklai, kurie byloja apie, nu, tam tikrą kryptį. Bet tai yra tik rėmai. Ir va čia klausimas, ar ne per daug mes su tais rėmais, ar čia tikrai svarbiausi dalykai, ar tai netampa tokiu vaikišku mąstymu, užsikalkim. Ar tai nėra nelaisvė jau, ta kompulsyvus toks noras, toks be, nu kaip aš atsiprašau, įsižeis, aišku, birštaniečiai, bet kai aš pastebėjau tą madą Lietuvoje, kad yra Europos pinigai ir Lietuva pradėjo statyti masiškai tuos apžvalgos bokštus, tai man tai buvo liūdna. Nu jau šitai fantazijos neturi, tokia tauta be fantazijos gavo pinigų, nu ir ko ten, nu ką ten virš tų medžių, nu, tikrai nieko nenoriu žaisti, aš tik pasakau, kiek man jie yra sovieto, kaip aš smerkiu kitus, ką jie daro, bet kiek buvo galima, arba tuos trinkelius, kiek buvo galima įvairovės, gražumo ir įminkštųjų dalykų, nu padaryti, ne, kas aukštesnė buvo. Nu tai va, tai man kartais su tais paminklais toks jausmas būna, ko, ar nėra įvairių formų, ar nėra vietos kūrybingumui. Nu, tokiam laisvumui, tai čia provokacijos mano irgi.
Labai gerai. Aš matau, net publika renkasi paklausyti provokacijų. Danute, aš pasirašau, kiek manyje yra sovieto, kaip kitų metų diskusijos pavadinimą. Autorius Rytis Zemkauskas. Tai, aš tik būtinai pakviesime moderuoti. Tai dar daugiau Rytį. Žinot, kaip yra pasakęs, kai jis apie tai kalbėjo, jisai sekanti frazė dar lakesnė. Dabar jau garsinkit, nelaikykit intrigos. Dabar jau garsinsiu, bet ne, aš tai pasakiau, jisai pasakė. Jisai sakė, sovietizmas plinta lytiniu keliu, perduodamas iš kartos į kartą. Nu, tai tokie šmaikštavimai, bet nu, humoras tai vienas iš puikių dalykų visokiuose sunkumuose, įveikose ir panašiai. Ironija ir autoironija yra turtas žmogaus. Ačiū, ačiū už humoro dozę. Andriu. Danutė pasakė, mums nereikia rūpintis Rusija. Tokia frazė, dabar aš aišku iš konteksto ją dar ištraukiau, bet kadangi mes norim, kad čia ir be saulės būtų karšta. Jūs ilgai dirbot ir tebedirbot su Rusijos opozicija, šitas klausimas jums yra artimas ir jisai kaip niekad dabar yra aktualus. Ir klausiausi vieno jūsų pokalbio iki karo 21 metų ir žurnalistas jūsų klausė, ar jūs dar tikite demokratiją, jūs sakė, taip, vienareikšmiškai taip, tai vat galėsit dar į šitą klausimą pakartoti, atsakyti. Bet aš iš tikrųjų, grįžtant prie desovietizacijos proceso ir gal šiek tiek atitrūkti nuo Lietuvos, šiek tiek ir pažiūrėti į Europos sostinė, vakarų Europą. Manifeste yra dalis apie ruskį mir ideologiją, kur irgi labai siejasi su desovietizacijos procesu, nes mums jis yra pakankamai mūsų regione turbūt suprantamas, tas desovietizacijos procesas yra fizinės žymės, paminklai, gatvių pavadinimai, archyvai, pastatai. Bet stereotipai apie Rusiją vakaruose. Jie yra pakankamai gajus, jie buvo formuojami šimtmečiais. Idėjos apie Rusijos didybę, apie Rusijos tautos išskirtinumą, nenugalimumą, apie Rusijos teisę turėti įtakos sferą, apie išimtinę teisę į nacizmo nugalėjimo moralinį tokį naratyvą paveldą. Ir Rusijos istorijos versijos viršenybė. Labai įdomu, kiek šitie naratyvai yra gajus Europos sostinėje. Jūs esate Europos parlamento narys, jūs susidurėt su atstovais iš visų Europos šalių. Kiek ten yra tų naratyvų, kiek reikia desovietizacijos ten padaryti. Ir mes čia kalbam jau ne apie paminklų, bet sąmonės kažkokių, vat, istorijos desovietizacijos. Pakomentuokit. Na, tai vėlgi, jūsų klausimas čia, nežinau, čia iki vakaro galim čia atsakinėti. Tai prie jūsų paskui prieis žmonės ir kalbins. Aš pabandysiu kažkaip labai glaustai, taip, kaip čia man mintis dėstosi. Tai iš tikrųjų, tas Ukrainos manifestas, tvarios taikos manifestas, žinau ir jo autorius, bent jau iš tų politikų, kurie tame dalyvauja, jis užduoda vieną labai rimtą klausimą. Ir čia prie Rusijos galima sugrįžti. Kaip galima pasiekti Europos kontinente tvarią taiką? Nu, toks, kas mes iš sovietmečio, tai mums tas žodis taika, mir, toks, nu, truputį kartais kaip ir atmetimo reakcija kyla. Bet iš tikrųjų klausimas yra labai, labai rimtas. Nes ir dabar gali aš prognozuoju, kad vat rudeniop, artėjant žiemai, prasidės daug kalbų apie taiką šitam kare, kad reikia greitai čia pasirašyti, priduoti kažkokias teritorijas galbūt, nu, bet vat, svarbu, kad dabar greit nutruktų, reiškia, visi karo veiksmai. Tai tas yra prastas pasirinkimas, šiaip jau, visiems, ne tik ukrainiečiam, bet ir visiems vakaram. Tvari taika yra galima tik tuo atveju, jeigu Rusija, kuri dabar yra autoritarinė, agresyvi ir yra pagrindinė grėsmė taika Europos kontinente, čia aš cituoju taip iš atminties NATO deklaracijas, jeigu Rusija bus kitokia, gale viso, taip sakant, visų procesų, tik tada galima įsivaizduoti tvarią taiką. Dabar tą, ką dėsto autoriai manifesto, desovietizacija ir aš tai pavadinčiau deimperializacija visų pirma Rusijos, tai tas yra labai svarbu, bet
reikia suprasti vieną paprastą dalyką. Ta galės padaryti tik patys rusai. Ne mes, ne ukrainiečiai, tik patys rusai. Mes turim galvoti, kaip galim padėti tiem Rusijos piliečiam deimperializuotis. Deimperializacija yra, nu, aš čia ne prie istorikų ir psichologų, aš gal kaip fizikas, čia tada pradėsiu kalbėti. Yra dėsnis. Kiekviena tauta, kuri turėjo imperiją, po to gana sunkiai atsisveikina su nostalgija imperijai. Aš visur kartuoju pavyzdį, 50-ųjų metų vidurys, Prancūzija, reikia atsisveikinti su Alžyru ir kas vyksta pačioje Prancūzijoje. Oaso karinis judėjimas, priešinasi, visiška suirutė, pavojus Prancūzijos demokratijai, tik tai Degolis grįžta tada į valdžią ir pasako viskas, išmetam Alžyrą iš savo imperijos mąstymo, taip sakant, ir šitaip stabilizavosi situaciją. Tai tam tikrą prasme tas pats yra ir Rusijoje. Rusija yra paskutinė imperija, pradėjusi byrėti Europos kontinente formaliai tik 90-ais metais. Imperijos byra gana ilgai. Mąstyme imperinis, taip sakant, kodas išlieka dar ilgiau. Lygiai taip pat kaip ir mums, vat, aš visą laiką primenu mūsų patirtį, lietuvišką patirtį, vėlgi iš savo varpinės. 2004 metais, tai yra prieš 20 metų, bet jau 10 metų, ten 14 metų po nepriklausomės, jau tampam Europos Sąjungos nariais ir NATO nariais, nu, po paksiados visos, taip sakant, jau epopėjos. Mes artėjom į Seimo rinkimus 2004 metų ir aš sakau, nu, pasidarykim papildomą apklausą vieną klausimą. Išduodam klausimą, kaip jūs manote, ar gyvenimas prie sovietų buvo geresnis ar blogesnis? Ir gaunam atsakymą, kurį paslepiam ir, taip sakant, nes patys išsigastam. 52% tuo metu apklaustųjų pasakė, gyvenimas prie sovietų buvo geresnis. Kadangi klausimų buvo daug ir įvairių, tai galima matyti profilį. Iš tikrųjų, prarastoji karta, 50-60 metų tuo metu, gyvena provincijoje, žemesnis išsilavinimas, žemesnės pajamos ir gyvenimas prie sovietų buvo geresnis. Ir atitinkamai balsuoja. Už kairiasias, už populistinės partijas ir taip toliau. Aš tą sakau tik tai kaip pavyzdį, kad nostalgija praeičiai, pas mus buvo va, tokia banga, reiškia, sovietmetį prisiminti su tam tikrais, taip sakant, tokiais nostalginiais atspalviais. Tas yra būdinga visur, po revoliucijų, po tokių didelių permainų. Neišvengiamai ateina toks laikas, kai žmonės, staiga, didelė dalis žmonių prisimena buvusį laikotarpį su kažkokia nostalgija. Tas įtakoja politinius procesus. Mano sinimu, kas mus išgelbėjo, ta integracija į Europos Sąjungą. Ir dabar, kai grįžtų prie Rusijos, tai aš matau vieną dalyką labai, labai aišku. Kur yra problema su vakarų mąstymu? Vakaruose tikėjimo, kad Rusija gali tapti demokratija, yra pakankamai nedaug. Ir mes tie, kurie ir Europos parlamente kalbam apie tai, kad iš tikrųjų kelias į tvarią taiką Europos kontinente yra pasiekti visų pirma Rusijos, nu, tam tikrą demokratėjimo procesą, kad jie patys po to galėtų desovietizuotis ar deimperializuotis, nes tai, ką rašo ukrainiečiai, be pačių rusų tai niekas nepadarys. Nei paminklų nenuims, nei vadovėlių neperrašys, nei archyvų netidarys. Tai tam, kad tai prasidėtų, tam Rusija turi pasikeisti jos visą politinę, taip sakant, santvarką. Tai štai čia kyla klausimas, o kaip mes galim padėti Rusijai tapti tokia, taip sakant, kitokia valstybė. Vakaruose to tikėjimo yra mažai, to pasekmės yra tai, kad vakarai bijo, vakarai, nu, ne visi vakarai, dalis vakarų, iš esmės bijo Ukrainos pergalės pasiekmių Rusijos tolesniai raidai. Yra baimių, kad štai visokie, nu, amžinatilsi Prigožina ir panašus, po Putino, jeigu pralaimės karą Rusija, Putino režimas krenta, ateina va tokie visokie, ir tas yra baisu. Ir aš matau mūsų uždavinį iš tikrųjų bandyt vakarus, nu, irgi, taip sakant, desovietizuoti jų supratimą per Rusiją ir bandyt parodyti, kad Rusija gali būti kitokia. Ir tada bandyt parodyti, kokiu keliu tai galima pasiekti. Ir tas kelias eina labai stipriai per Ukrainą. Ir čia aš visą laiką primenu Zbignevo Bžežinskio frazę, man atrodo, irgi labai, labai stipri frazė, pasakyta turbūt 20-30 metų atgal, kad Rusija, kuri turės galimybę valdyti Ukrainą, jinai visada liks imperija, Rusija, kuri praras tokią galimybę, jinai gali tapti demokratija. Ir tada kelias, vakarų kelias į pagalbą Rusijai tapti demokratija yra labai paprastas.
Pirmas dalykas – Ukrainos pergalė, karinė pergalė prieš Rusijos, taip sakant, visą karinę galę. Ir čia vakarai turi pasakyti, kad, nes vakarai dabar kalba taip labai miglotai. Būsim su Ukraina tiek, kiek to reikia. O iš kitos pusės tada, reiškia, truputį Ukrainą galima paspaus, kad jūs gal ten Krymo atsisakykit. Ir va tas, kiek reikia, taip sakant, yra vakarų irgi įtakojamas dalykas. Vakarai turi pasakyti labai aiškiai. Rusija turi pralaimėti šitą karą. Besąlygiškai. Taip, kaip pasakė Rooseveltas su Čerčiliu, aš čia dabar kažkaip atsiverčiau vat, istorijos vadovėlius antro pasaulinio karo, Kasablankos konferencijoje pirmą kartą, 43 metais, Rooseveltas su Čerčiliu pasakė besąlyginę Hitlerio kapituliaciją yra karo tikslas. Ir Rooseveltas labai tvarkingai paaiškino, kodėl. Dėl, kad kažkoks tai vat, ugnies nutraukimo susitarimas nepakeis Vokietijos. Ir kad šita besąlyginė kapituliacija yra reikalinga tam, kad būtų, kad pralaimėtų nacių filosofiją Vokietijoje. Tai šito reikia vakarams, reikia dabar žiūrint į Rusiją. Antras dalykas – tribunolas. Labai panašiai kaip su nacių Vokietija. Tribunolas turi būti tas instrumentas, kuris na, leistų ir rusų tautai pamatyti, kokie nusikaltimai jų vardu, su jų, taip sakant, palaiminimu buvo padaryti. Ir trečias dalykas – Ukrainos narystė NATO ir greita narystė, bent jau pakvietimas, atgaila, kad Vilniuje to nevyko, kaip signalas rusų tautai. Viskas, užmirškite apie Ukrainą. Ukraina išėjo, jinai kitoj pusėje. Mm. Tai štai, tie dalykai yra, aš jau matau, kad jau, taip sakant, ir jūs... žadėjau, galiu dar čia... ne, tai mes apskritai galime ir 2 valandas diskutuoti, nes klausimų... Bet čia yra esminiai dalykai ir jie irgi visi yra paminėti... Tvarios taikos manifestą. Mes iš tikrųjų, kai ruošiamės, ištraukiame būtent desovietizacijos punktą, nes Lietuvoje jau kaip yra aišku, mes nebediskutuojam, ar Ukraina turi būti Europos Sąjungos nare ar NATO nare, mums yra jau aišku čia. Bet va, desovietizacijos klausimų gal net kažko galime patirtimi pasidalinti su Ukraino, papasakoti, kaip mes tą darėme 30 metų. Bet aš va, kalbame apie Rusiją, apie, ir man vis tiek teisėjasi, vat, kaip jūs pavadinat, imperinio mąstymo kodas, ir aš, Danutė, jūsų dar norėjau paklausti, iš psichologinės perspektyvos, vat, kaip toks žmonės gyvena totalitariniai visuomeniai, yra Rusija, aš apie Rusiją kalbu, yra informacijos šaltiniai riboti, yra propaganda. Ar įmanoma žmogui psichologiškai prasilaužti, ar įmanoma sulaužti tą imperinį kodą ir kaip psichologiškai veikia šitie procesai. Nes kodėl aš klausiu apie Rusiją, nes ir Lietuvoje vis dar mes turime žmonių su sovietinė nostalgija, jų gal nėra, kiek sakė Andrius, 52%, dabar jų yra mažiau, bet jų yra ir buvo ir po koronaviruso padarytas tyrimas, apie kurį beje mes užsiminsime turbūt kitoje diskusijoje, reklamuoju, diskusija po šitos diskusijos bus apie etiketės ir poliarizaciją. Tai vat ir Lietuvoje yra žmonių, kurie dar neperlaužė to imperinio kodo. Kaip jį sulaužyti? Ar įmanoma ar individualiai, ar tai vis tik turi būti kolektyvinis darbas ir kaip Andrius sakė, ar tai turi būti va, ta besąlyginė kapituliacija? Ar tai turi būti iš išorės, ar tas procesas gali kažkaip iš vidaus? Matot, kai jūs klausiat apie žmonės, tai gal neverta samprotauti va, tokiais blokais, tokį kodas, imperinis, perlaužti. Tai čia tokie nu, rėmai, tokios tendencijos. Bet jeigu mes kalbame apie žmogų, kiekvieną žmogų, tai daug subtiliau viskas yra. Mes matome, kai balsuoja ten, ką išrenka ir panašiai, bet mes nežinome, kiekvienas žmogus yra istorija, kiekvienas yra atskira istorija. Ir kas ten jų viduje, mes nežinome. Žmogus vis tiek, nu, prisiminkime ir mūsų sovietmečių, ir vis tiek žmogus visada stengiasi save kažkaip pateisinti. Jis stengiasi kažkokią prasmę savo gyvenime vis tiek turėti, savo orumą vis tiek kažkaip saugoti. Atsiminkim, gyvenom baisiam režime, bet ar mes buvom kodai užkoduoti, mes gi visi vis tiek stengiamės
savo artimųjų ratą turėti, savo kažkokias galimybės, savo pasirinkti, kur galima pasirinkti. Tai galų galia gerai, viena vertus ten kodai, bet kita vertus, nu, tą patį sako stebėtojai apie tą Prigožino krikščionį, sako, amžinatilsi, nu gerai, ir aš galiu taip pasakyti. Stebėjosi taip pat stebėtojai, kad niekas ten nepuola priešintis, niekas ten negina tos Rusijos. Tai da, man tai dar kartą įrodymas, kad mes nežinome, kas tuose žmonėse sėdi. Ir už tai, man atrodo, labai svarbus va, būtent politiniai, konkretus, aiškus veiksmai, o žmonės tada gauna galimybės ir permastyti, ir pasikeisti, ir va, pažaiskim su skaičiais, bet aišku, su fiziku čia nepažaisi su skaičiais. Bet mes irgi darėm tyrimus, tokius nu, sudėtingesnius tyrimus apie po nepriklausomybės žmonę, apie visuomenę. Galiu sakyti apie visuomenę dėl to, kad buvo reprezentatyvios imtis. Tos amžiaus grupės, tos amžiaus. Tai vat mes dar daugiau pamatėm paradoksą, kad vyresnės ir ten atitinkamos demografijos žmonių nemažai yra, kurie sako, kad sovietmečių buvo gal ir man geriau gyventi. Bet kai klausimas yra apie tai, kaip jūs vertinate Lietuvos nepriklausomybės atgavimą, 90%. Ir tas susiderina. Tie patys žmonės sako, aišku, kad čia vienareikšmiškai. Vienareikšmiškai pozityvus atsitikimas. Bet man gyventi buvo lengviau. Nu, vat, tai čia apie žmogų. Ir kadangi mano toks amatas, žinai, aš turiu tą propaguoti ir taip žiūrėti, bet taip ir yra iš tikrųjų. Kiekviename žmoguje yra... Nu, tai dar, tai gerai, dar vieną dalyką pasakysiu. Gerai, pasakykit. Norbertas jau žino, kad aš labai džiaugiuosi, kad išėjo daktaro Nerijaus Šepečio knyga apie holokausto posekuliarumą, nes ten daug subtilumų yra, daug subtilios analizės būtent apie žmogų, apie vidų. Ir pavyzdžiui, jisai kelia tokią tezę, nagrinėja holokaustą ir žydų žudimą, ir jis kelia mintį, kad kas labiausiai yra nukentėję šiose istorijose apie žydų žudimą ir apie bolševizmą, yra budeliai, tie, kurie žudė. Tai aišku, kad čia perspektyva yra tokia jau teologinė visiškai, kad save labiausiai žudo tas, kuris eina kitų žudyti. Tai va dar vienas, kaip sakai, dalykas Lietuvoje, kad mes einame tokių subtilių refleksijų jau keliu, jau vat kokius klausimus keliame. Tai čia, nu va, dar kažkodėl panorėjau tą prisiminti. Ačiū. Norbertai, dar klausimus jums ir tada, man atrodo, pažiūrėsime, kas čia man už nugaros, kokie klausimai krito. Andrius kalbėjo apie sunkų atsisveikinimą imperinė praeitimi ir jūs kažkaip taip linkčiojot galvą, suabejojot, tai va, norėjau paprašyti sureaguoti. Čia gal ne į Andriaus pasakytą mintį, bet aš vis bandau sugrįžti prie tos intrigos, prie Marcinkevičiaus. Taip, aš prie jos noriu irgi sugrįžti. Dėl ko čia visi ir susirinko. Bet aišku, mes nieko nepasakysim, bet aš tai tiesiog įtampą palaikau. Nes šitoj diskusijoje aš išgirdau argumentacijai apie įamžinimą poeto, kad štai, tai mes pavadinkime Daukantą cariniu kažkokiu tai rašytoju istoriku, ten, nežinau, Vaižgantą gal dar cariniu. Ir man atrodo, kad kartais mes suplakam ir ar čia didžioji problema. Imperija ir sovietizmas nėra tas pats. Jeigu žiūrėsim, ką transliuoja imperijos 19 amžiaus, tai jų tikslas yra, kad žmonės, kurios gyvena imperijose, būtų tiesiog lojalūs. Ką jie veikia savo namuose, tai jų reikalas. Jie demonstruoja lojalumą carui, kaizeriui ar dar kažkam ir to užtenka. Tuo tarpu totalitarinėms sistemoms to nepakanka. Tu ir namuose turi būti lojalus ir net savo mąstymė. Tai va čia ir yra didžioji problema, kad mes kartais neprisikasam prie to. Mes einam va prie... paminklai, man atrodo, kad gal svarbesnė problema yra gatvėvardžiai, man asmeniškai atrodo, bet prie va to iš sovietmečio atėjusio, kiek yra to
būtent dėgymo totalitarnio, kada tu turi prisitaikyti net ir kai tavęs nemato kažkoks tai caras, tai va čia yra subtilesnė diskusija. Ir čia rasti rezultatus, kaip tai pasireiškia, irgi labai yra, nu, negalim tiesiogiai vat, pasakyti, kad tai taip pasireiškia arba taip. Ir kiek to lygia per 30 metų. Tai aš čia tik tai dėl to ir dar, jeigu šitą kokteilį dar sumetam tą dabartinės Rusijos propagandą, gali būti, kad mes nebeatskirsime. Tai aš čia gal istoriko požiūris, kad labai aiškiai reikia, jeigu kovojam su propaganda, yra atskiri dalykai, kaip ją atpažinti ir ką daryti. Vienas dalykas – sovietmetis, labai aišku, totalitarinis palikimas ir skaitom Nerijų Šepetį ar ten Nerijų Putinaitę, vat, kurie eina būtent į tą gilį. Ir yra trečia dalis – imperinis palikimas, nežinau, kiek jis yra čia Lietuvai dar aktualus. Apskritai tas, čia gal kažkur kitur, apie dekolonizaciją labai daug kalbama yra ir labai gerai, ir kai ką galima pritaikyti Lietuvai, bet ne viskas. Man atrodo, kad čia yra daug sunkiau ir subtiliau tas totalitarinis palikimas. O galima čia truputį įlieti? Aš kaip tik tai galvoju vat, apie mūsų tyrimų tą vietą, kurioje dabar esame, ir kol kas tyliu nelabai turiu ką aiškinti, nes mes patys dar tik tai mąstome. Žodžiu, o vieta yra tokia. Kaip minėjau, mes darėm tyrimą apie visuomenės psichologinę būklę atskirų grupių 25 metai po nepriklausomybės. Ir va ta vieta apie dabartinę psichologinę savijautą žmonių, jaunų žmonių, kaip jinai siejasi su šeimos istorija. Ir pasirodė, kad tie jauni žmonės, kurie savo šeimos istorijoje, reiškia tėvų ir senelių kartoje, turi represuotų žmonių, jų psichologinė savijauta yra geresnė. Atrodo, nu, mąstyk mechaniškai arba aritmetiškai ir turėsi paradoksą, jeigu mąstai filosofiškai, psichologiškai. Va, aš matau, kad jau ir čia žmonės linksi galvas, nesunku įsivaizduoti, kokia ta dinamika. Blogiausia psichologinė savijauta yra tų žmonių, kurie klausimuose apie šeimos istoriją ir ar jam įdomi šeimos istorija, kurie pasakė, nežinau. Tai irgi gali įsivaizduoti, kas už to yra. Kitaip sakant, tai, kad represavo, trėmė, pasirodo ne pas blogiausia dalyk, pasirodo, vat, kaip tas Milošo pavergtas protas, arba mes turim lietuvišką terminą, ar jūs žinot, Milošo pavergtą protą, tai visi žinom, o Petro Dirgėlo savoka, nusklemptas protas, mažai kas esam girdėję, ne? Jisai jį pasakė šitam, kur Vilius Bartninkas su jo darė interviu knygutė tokia yra, toks nusklemptas protas, sako Petras. Tai vat atrodo, kad ne represijų patirtis, o nusklempto proto arba sovietizmo paveikto proto ir psichologijos problema, ar tik nebus mums svarbesnė ir aišku, kad jinai yra keblesnė. Ačiū, labai daug informacijos ir labai daug įdomių pastebėjimų. Ir aš jau dar turiu eilę klausimų, prie kurių mes nepriėmėme, jie buvo gal ir konkretesni. Paskutinis klausimas bus tikrai apie Marcinkevičiaus paminklą, nes turime užbaigti kažkada šitą diskusiją, dar turim 14 minučių, bet aš pabandysiu atsisukti ir pažiūrėti, ką auditorija įrašė, ir tada mikrofonas dar ir auditorija nueis. Tai va, tai garsinsiu pirmą klausimą, už kurį nubalsavo 4 žmonės. Ar sutinkate, kad rusų kalbos mokymas, kaip antros užsienio kalbos mokyklose, yra ruskį mir ir kolonializmo ideologijos tasa? Ir aš iš karto irgi žiūrėjau ir Norbertą, nes manau, kad jūs galite taip, pradėti. Tai reikia atsakyti konkrečiai, taip sutinku. Nes jeigu mes žiūrim, pati kalba čia nėra prie ko, bet jeigu žiūrim, iš kur ateina sistema, tai mes matome, kad ta antros kalbos sistema ar pirmos ateina iš kur. Ir čia aš tik kaip istorikas noriu pasakyti, kadangi kai pasižiūri kokiu 39 ar 40 metus, ko Lietuvoje mokė, kokių antrų ir trečiųjų kalbų, tai mes tikriausiai būtume visi dabar kalbėję prancūziškai, vokiškai, angliškai, ir gal lenkiškai. Tai čia tas yra tiesiog
nenatūralus tiesiog, man atrodo, dalykas, kurį mes turime šiandien. Jos reikia mokytis, bet man atrodo, kad jos yra neadekvačiai per daug. Ir nežinau, kiek ji yra aktuali, kai mūsų pusė Lietuvos kiekvienais metais bent po du kartus pervažiuoja per Lenkiją. Tai... Ar Andriau, norit gal sureaguoti? Aš noriu sureaguoti, nes, nu, taip, išmokė sovietų laikmetis rusų kalbos. Ir aš to nelabai gailiuosi, nes aš dabar matau tai kaip privalumą, ypač vat, Europos parlamente, su ta pačia rusų opozicija kalbantis, aiškinant ten kolegom, vokiečiam, prancūzam, kitiem. Tai yra privalumas ir aš matau vat, tiesiog politiniai bendruomeniai, kaip jaunesnė karta šitą privalumą praranda. Jaunesnė karta nebemoka rusų kalbos. Tai aš nenoriu sakyti, kad čia rusų kalba mums yra, taip sakant, vat, būtina ir privaloma. Bet matant šito regiono ir visas transformacijas, galimas ir negalimas, ir pozityvės ir nepozityvės, nu, mes čia gyvenam. Ir mūsų stiprybė gali būti vat, tuose pačiuose europiniuose visokiuose formatuose, pasaulyje formatuose, kiek mes pažįstam šitą regioną. Tai be kalbos tas pažinimas gali darytis vis, man atrodo, menkesnis. Tai aš čia nesiginčydamas dėl antros ar kažkokios kitos kalbos, bet aš nemanau, kad praradimas kalbos instrumento turėtų būti labai, taip sakant, didelis gėris. Jo, dėl kalbos turbūt čia aiškus klausimas, kaip antros užsienio kalbos, tai turbūt aš irgi sutikčiau, nors aš pastai esu rusakalbė ir man rusų kalba yra didžiulis instrumentas, padedantis darbe, nes aš šiuo metu dirbu su ukrainiečiais ir be kalbos aš būčiau negalėjusi to daryti, tai yra instrumentas. Bet dėl kalbos aš tik labai trumpai noriu prisidėti. Man labai įdomus buvo vienas pastebėjimas viešoje erdvėje, nebeatsimenu jau kino, kai šita diskusija iškilo apie tai, kad čia ne šiaip kalbos ar regiono klausimas, kad mes net patys nepastebėjome, kaip labai mes nuo Rusijos ir nuo rusų kultūros priklausome. Sąskaita mūsų pažinimo kitų kultūrų, vakarų kultūrų ir germaniškų. Tai vat šitas pastebėjimas, man atrodo, toksai subtilus yra, kad kalba ir su tam tikra kultūra siejasi ir kai mes daug į vieną kultūrą pasirodo, kad mes pražiopsojom tą kitą. Tai už ką pirkau, už tą parduodu. Girdėjau, man patiko toks pasakymas. Čia tas kalbos vartojimas, jis turi būti refleksyvus, tu turi suprasti, kokiuose kontekstuose ir kaip tu tą darai, jis negali būti tiesiog įmestas, bet kaip antra užsienio kalba, bet aš tai laikau tam tikrų įrankių. Klausimai iš auditorijos, tikiu, kad yra mikrofonas. Prisistatykite ir pasakykite, kam adresuojate klausimą. Sveiki, na, Žiliūnas, nežinau, kam klausimą adresuojate. Išsijungiam. Aš manau, kad aš turiu tokią... Jisai stringa. Andrius paminėjo prarastąją kartą. Aš resikiais grįžtų į Žemaitijos vienkiemį ir turiu... Aš esu nepriklausomai Lietuvoje auginęs ir aplinkoje turiu žmonių, kurie yra jaunesni už mane, bet, nu, žinot, prie laužo, bambario, šašlyko, iškyla tokia tema, Stalina, koks puikus vyras buvo ir panašiai. Ką man siūlo tą daryti, kadangi aš matau vienintelį sprendimą ten negrįžti ir su tai žmonėm nebendrauti, nes, nu, ta prasme ir šita, kad nemanau, kad yra tik tai ta siaura prarastoji karta ir kad tai dar tęsis netrumpai. Tai aš tik galiu atsakyti tai, ką jau čia citavo Zemkausko frazę, plinta lytiniu būdu. Deja, tas yra vėlgi, politikos mokslai turi tokį terminą, aš nežinau net kaip išversti į lietuvių kalbą, political cleavage. Tai tokia skiltis visuomenėje, kuri atsiranda ir gali išlikti labai ilgai, nes būtent jinai toliau persiduoda, nu, taip ir persiduoda, lytiniu būdu, iš kartos į kartą. Ir čia daug pavyzdžių yra ir kur nors vakaruose, va ten katalikai balsuoja už... reiškia, už Bavarijoje, už krikdemus, šalia esantis protestantai, beveik tam pačiam kaime, niekados nebalsuos už Vokietijos krikdemus. Ir yra tokių, pilna tokių faktorių, tas eina iš kartos į kartą. Nes tie protestantai buvo Prūsijos, reiškia, dalim ten, nu, aš nenoriu čia į tai per daug toli eiti,
Bet šitie reiškiniai, jie gali išlikti. Ir iš šeimos, šeimose tai persiduoda. Ir kiti reiškiniai yra labai, kurie, nu, aš čia galim grįžti jau prie biblijinių tekstų, kodėl Mozė 40 metų vedžiojo tautą buvo Egipto reiškia. Tam, kad pasikeistų kartos ir kad užmirštų gerą gyvenimą Egipte. Nu, aš taip labai paprastai išaiškinu. Ir tada Izraelio, taip sakant, akmeninai buvo jau pripažinti kaip pažadėtojų žemė. Tai čia, su, aš nežinau, ką daryti ten, daugiau šašlykų valgykit, nu ir gal kas nors įvyks. Tai. Bet būtent kodėl aš tą sakau, nes vienas dar palikimas, kurį va čia nepaminėjom gal dar, kas mane pribloškė vėlgi ten aplink tuos metus, va 2004, panašiai teko pamatyti Eurobarometro. Eurobarometras yra tokia Europos, reiškia, sociologinių tyrimų agentūra, jie padarė tyrimą visose šalyse Europos Sąjungos, užduodami klausimą, kiek žmonės dalyvauja kokioj nors bendruomeniniai veikloj. Nu, at, asociacijose, įvairiuose, būreliuose, filatelistų, choruose, diskusijose ar dar kur nors. Ir čia yra vėlgi, yra pakankamai daug politinio mokslo, kuris sako ten nuo Tokvilio, kad tai yra demokratijos sveikumo indeksas. Kiek žmonės dalyvauja bendruomeniško veikloj. Tai ta apklausa davė tokį rezultatą. Švedijoje 90% dalyvauja, 10% nedalyvauja, Lietuva visiškai kitam gale atvirkščiai. 10% dalyvauja, 90% nedalyvauja. Ką tai reiškia? Reiškia, per mažai valgom su draugais šašlykų. Nu, tai yra atsakymas yra. Liko 7 metai palaukti ir grįžti 40. Ar norite dar pakomentuoti? Nenutraukite. Beje, mes vėlgi pareklamuosiu, mūsų sekanti diskusija yra apie tai, kaip susikalbėti su kitokiais. Tai kviečiu pasilikti, gal bus receptų, ne tik šašlykų, bet ir pokalbių. Na, pažiūrėkime, koks psichologinis poveikis yra simbolių esančių Grūto parke? Ar nereikėtų jų demontuoti? Puikus klausimas, kaip tik grįžtam. Ten, kur pradėjome, ar viską griauti, demontuoti, nestatyti, ar vis tik kažkaip apmastyti? Pirma, reikia ironizuoti, čiagi kokia puikia ironija. Grūto parkas, tai yra džaukas, yra tokia ironija. Ir tie jauni, aš nežinau, kas ateina, kad jie pajustų tą kvailybės, bukumo, tuos pavidalus, kaip rimtų veidų nesąmonės buvo rašinėjamos, istorija falsifikuojama. Laimė, kad nėra laiko, aš neseniai patyriau istoriją, kaip neringiškiai atsikratė to balvono tenai. O jei, kokia ten istorija pasirodo, ten pasirodo viskas sumeluota, ten pasiskolinti, atsiprašau, palaikai, lavonai, sovietinės armijos atvežti, ten nu, fantastika, tik juokas ima. Tai aš manau pirma. Ir antra, aš manau, kad žmonėm reikia pasitikėti. Nu jau tikrai, nueis į Grūto parką ir susitraumas. Aš manau, kad žmonių atsparumu reikia tikrai pasitikėti. Tai aš taip spontaniškai, nu taip mėginčiau replikuoti. Aišku, gali, žodžiu, aš manau, kad pasakiau, ką galvoju. Aš vis tik noriu, kad Norbertas dar atsakytų šitą klausimą, bet gal tokį praplėsiu ir pasvarstyti, ar mes nugriaudami viską paslėpdami, neužmaskuojame tos istorijos, nepaslėpiame jos, nu, lik jos nebuvo, bet ar tai nėra irgi tam tikras apsimetimas, užmiršimas tos istorijos, nes tai, kas įvyko, yra svarbu. Tai vat, ar visus, nu, tarkim, nugriaudami visus sovietinius pastatus, ar, jo, jį matau raukėsi, Norbertas, ar tai nėra tas radikalumas, apie kurį mes jau kalbėjome čia? Taip, dar pasvarstykit ir atsakykit tą Marcinkevičiaus klausimą, ką darysite komisijoje. Beliko vien, nu ne, čia man atrodo, kad dažnai visose šitose diskusijose būna tas argumentas, tai dabar čia jau viską reikia nugriauti, man atrodo, kad čia jis jau tikrai niekur neveda. Bet man atrodo, čia išeitis yra
ką profesorė sakė, man atrodo, kad šiek tiek vaizduotės trūkumą yra, kad ir kalbant apie paminklus, dalį jų reikėjo tikrai nugriauti pačią pirmą dieną ir tai buvo padaryta 90-91 metais su tais paminklais. Kodėl kalbu apie vaizduotę, nes su kai kuriais net tais sovietiniais paminklais, vienokiais ar kitokiais, yra įvairiausių siūlymų, kaip juos iškontekstinti, perteikti kitas temas, parodyti apskritai laikotarpio to kažkokias tai aktualijas to laikotarpio, kada buvo pastatyti tie paminklai. Yra daugybė sprendimų, bet mes kartais nepasitikėm tiek savo menininkais, tiek kuriais, bet jeigu kalbant apie paminklus, man atrodo, kad Cvirkos atvejais Vilniuje, aš jį vertinu labai teigiamai dėl vieno dalyko, kad šešis kokius metus ar daugiau buvo diskusijos, rietynės, ko tik nebuvo apie tai, nu tikrai visi įsikalbėjo. Ir antras dalykas geras buvo politinė valia vis dėlto, nenubėgo į krūmus kažkas, arba ten, kad visiškai paliekam arba numuilinam, ir buvo nuimtas. Tai man atrodo, čia yra labai geras sprendimas, nes kai kur yra, nu nėra to įsikalbėjimo, o tas įsikalbėjimas, man atrodo, labiau pagydė, negu kad ten supriešino, kad kaip ir atrodytų. Tas pats ir apie mūsų poeto įamžinimą. Nu, man atrodo, koks vaizduotės trūkumas, jeigu dar statyti kažkokį paminklą. Tiek dainų prirašyta, kiek galėtų būti kitokių formų, kodėl susikonkretinama į tą paminklą, bet čia jau nuėjom nuo temos. Nuėjom nuo temos, taip. Bet pati diskusija apie Marcinkevičių man labai patiko, išskyrus ten kraštutinius kažkokius, nes tikrai, jeigu ją sėki ir įsigilinė, o ne iškart purkštuoji, kad čia kažkas nesąmonė pasakė, labai daug atvėrė to, ko dar mums reikėtų pamastyti, įvertinant ir santykį su sovietmečiu ir palikimą. Tai man atrodo, kad diskusija tai yra labai gera. Tai vat apie tą, ką dar reiktų pamastyti apie ateitį. Čia jau judam į pabaigą. Gal pradėsiu nuo Andriaus. Andriaus, pakomentuokite ką nors apie paminklus irgi, jeigu galite. O šiaip toks, pažvelkime į ateitį, mes kalbame apie tai, ar efektyviai desovietizacijai užtenka nugriauti paminklus, tai ką dar, nesifokusuojant į paminklus, ar dar turime kažką padaryti, kad šitas procesas judėtų link pabaigos. Nežinau, ar jis kada nors pasibaigs, bet kad judėtumėm toliau, ką dar reikia padaryti mums? Na, dėl paminklo, tai aš čia neturiu ką daug turbūt pasakyti, išskyrus tai, kad teko sudalyvauti, kai Lukiškių aikštėje griovėm Lenino paminklą, taip gana tiesiogiai, tai bet tas prisiminimas, kaip, kadangi ten kojos buvo tvirtai pririštos, nulūžo ir tada jis, reiškia, už kaklo pakabintas sukosi ratu ir mojavo vis sudėjau, sudėjau. Tai tie kadrai aš mačiau Reigano bibliotekoje Kalifornijoje, kaip vienas iš centrinių, taip sakant, tokio 10 minučių filmuko elementas, kaip Leninas išeina. Tai Leninas išėjo iš viešųjų aikščių, sąmonėje dar šiek tiek matyt yra visko pas mūšė, jau mes tą aptarėm. Aš tik tai, nu, man atrodo, čia yra daug tokio spontaniškumo. Kitaip sakant, nu, va, tie Lenino griuvimai, ypač pačioj pradžioj, nu, aš neįsivaizduoju kitokio, čia nereikėjo didelių apmąstymų, tiesiog, taip sakant, viskas. Aš paskui vakarams vis aiškindo, nu, bent jau mano tokie pastebėjimai atsirado, kad jeigu vertini vat, postsovietinę erdvę, nu, kažkokias šalis ir tą pačią Ukrainą anksčiau, ir jeigu šalis sako, jeigu vadovai šalia sako, o mes darom čia reformas, viską mes čia reformuojam, ir taip toliau, viską pagal vakarų receptų, sakau, jūs nuvažiuokit ir pažiūrėkit, ar Lenino paminklai stovi ar nestovi. Jeigu dar stovi, reiškia, visas yra tuščios kalvos. O kai jau nugriūna, jie dėl kažko, vat, po Maidano, dar po kažko, tai tada jau iš tikrųjų realiai prasideda pamatai reformas. Tai šitie procesai, man atrodo, yra tokie, nu, ganėtinai, kaip aš sakau, spontaniški, jie įvyksta. Didelių politikų aš čia nematau, kaip padaryti, diskutuoti dėl poetų, kultūrinių dalykų ir panašiai tikrai, aš manau, yra verta. Nu, aš ne,
nebūsiu gal čia labai objektyvus, kadangi su Marcinkevičiūtėm augom vienam kieme, tai nenoriu labai vertinti, bet mano manimu, nu, aš tikrai nenorėčiau, nu, man kažkaip atrodo, kad mes augom, užaugom su Mažvydu, su Katedra, su Noreiko skaitomais, Marcinkevičiaus, Mykolaičio, Putino, Salomėjos Nėries gražiais eilėraščiais, gerais eilėraščiais, ne Stalinui skirtais. Ir tai kažkaip tas išsiliejo į sąjūdį po to. Nu, nesugadino mūsų tas, taip sakant, ta kultūrinė aplinka tuo metu. Tai va tiek galėčiau pasakyti. O ką dar turime padaryti desovietizacijos kelyje, ne apie paminklus? Mus, nu, aš manau, kad mes esam, žinot, čia aš nepulčiau taip labai, mes esam, nu, mes daug ką paveldėjom iš to sovietmečio. Ne viskas yra išgaravę, ne viskas yra prabėgę, ar kažkokios reikia čia mum labai tokios dar politikos desovietizacijai. Aš nelabai žinau, iš vienos pusės aš matau va, tą bendruomeniškumo, nu jisai gal atgimsta, gal jisai atsikūrė, bet čia būtent buvo sovietmečio vienas iš labai aiškių tikslų. Sugriauti tą organišką, bendruomenišką, tam tikrą tokią vidinę visuomenę sandarą. Dėl to pirmieji buvo išvežti visi mokytojai, kunigai ir taip toliau, kaip bendruomenių lyderiai. Tai va tam atsistatyti yra ne tiek lengva, ne tiek, taip sakant, paprasta, bet iš kitos pusės aš matau ir privalumai, nu, čia negali vadinti sovietmečio privalumai, kažkaip nesusiderina žodžiai, bet lyginant su vakarais, man atrodo, mes dėl to, kad išėjom iš sovietmečio, mes vis dar esam sveikai alkani sėkmės. Mes esam dinamiškesni. Mes nebijom kažkur eit, kažką daryt, kažko siekti. Aš nesakau, kad vakarai ten labai bijo ko nors, bet jie gyvena savo, taip sakant, pasiturinti gyvenimą jau senai ir ilgai, ir juos bet koks to gyvenimo, taip sakant, sukrėtimas gazina, o mes krizę, ne krizę, einam ir einam į priekį. Prisiminiau, šiomis dienomis turėjom susitikimą su savo draugu, profesorius toksai iš Šveicarijos. Ir pirmas dalykas, ką jisai mums sakė, kaip mums gėda, žinokit, kaip mums gėda savo šito neutralumo, nei kur dėtis, tai irgi refleksija. O tai man sakyti apie ateitį ir nieko nesakyti. Tai, ne, aš galvoju, kaip čia sakyti, tai aš trumpai... Du tokius įvaizdžius iškylo man galvoje, vienas muzikinis, o vienas klinikinis. Tai muzikinis įvaizdis čia sena mano svajonė, kad mūsų ėjimas ir mūsų galvojimas apie praeitį ir nu, desovietizaciją ar kas, kad tai būtų choras, kad tai būtų polifonija, kad tai būtų visi balsai, kad tai būtų... Tai dabar, jeigu šiuo įvaizdžiu, tai aš manau, kad mes dabar, nu, gal nerepė, nu, gal ne instrumentų derinimas, gal jau pirmoji repeticija, gal prisistatymas, bet drąsos, va tokios kaip choras, polifonija turėtų būti, kad visi turėtų, nu, teisę sakyti, būti išgirsti, tai čia dar, man atrodo, mums reikia ir čia, bet man tas kelias labai toks būtų pageidautinas. O klinikiniu tai labai gerai yra Jungo, žinot, Jungo analitinė teorija šituos reiškinius aiškina naudodama kompleksų sąvoką. Ir yra ten tokia sąvoka kultūriniai kompleksai ir sveikas kultūrinis tapatumas. Tai kompleksas visada yra kažkokia silpna vieta su labai labai daug emocijų. Ir kultūriniai kompleksai reiškia nesveikas kultūrinis tapatumas, o kompleksai pasireiškia tuo, kad labai fragmentuoja, mes geriečiai, jie blogiečiai, visada yra priešiška kokia grupė, į kurią projektuojamas visas blogis, mes kaip čia tą sakė, balti ir pukuoti, ar ne Ingridos tik čia autorystė. Tai, o sveikas kultūrinis tapatumas, tai yra tada, kai mes va tą ir matom. Matom panoramą, matom visus ir, matom ir save, ir kitus, ir mokam pirmiausiai save pasižiūrėti ir paklausti, ar jau čia tikrai mes tokie balti ir pukuoti. Tai vat, klintiškai žiūrint, man labai miela būtų tokia kryptis, drįstu vis tiek sakyti, kad mes tą kryptį mainam. Aš manau, kad dar mes turime ateityje prisiminti tai, kad
užmiršę esam ir kartais galvoti ne apie tai, kas dar kažkur stovi pakrūmiai, bet ką mes užmiršę. Ir šimtus žydų gelbėtojų ir mūsų laisvės kovotojai ne visi prisiminti ir atitinkamai pagerbti. O pats pagrindinis patarimas ateičiai, tai kai jau išsidiskutuojam, išsiriejam ir nukeliam kokį nors paminklą ir jį pastatom į muziejų, nepulkim iškart pastatyti naują. Tai va toks palinkėjimas. Jau gaunu ženklą, kad turime vyniotis iš čia. Gal tokia, nedrįsiu rezumuoti, nes mes čia tiek daug visko palėtėm, bet vietoj to pareklamuosiu skaityti knygas. Šepečio yra knyga, taip. Danutės yra puiki, profesorės Danutės Gailienės knyga, ką jie mums padarė, yra ten ir teorinė dalis, ir analizė, ir galima labiau pasigilinti apie tai, kas yra kolektyvinė trauma. Taip pat kviečiu skaityti ukrainiečių tvarios taikos manifestą. Ir jeigu jums patiko ši diskusija, kviečiu, tikrai mes turėsime daugiau tokių diskusijų. Atviros Lietuvos fonde veikia Ukraine Hub, tai yra aktyviems ukrainiečiams skirta vieta, kur, nuo kurios beje ir prasidėjo diskusijos apie tvarios taikos manifestą. Mes turėjome labai puikių pašnekovų. Buvo Aleksandra Matvejčiuk, Nobelio taikos premijos laureatė, buvo Jaroslav Hryščak, jis yra istorikas. Vienu žodžiu, puikius pašnekovus turėjome ir tikrai ir toliau darysime tokius pasikalbėjimus ir bandysime eiti giliau, nes čia mes tikrai palėtėm daug ką per paviršių, bet tikslas buvo sužadinti jūsų apetitą, daugiau domėtis, skaityti. Ir beje, Norberto dar yra puiki knyga, paskutinė Lietuvos vasara, norėjau tikrai paminėti. O kadangi kalbam apie knygas, tai norim įteikti jums padovaną. Tai yra Irenos Veisaitės knyga, kurią jūs gaunate asmeniškai. Ačiū jums labai, Norbertai, Danutė, Andriau.